Perspėjimas visiems žiūrovams sama. Šio anime personažai tvarkos pažeidėjai. Kad nemėgdžiokite šių animešnikų, prašau. Pirmūnas. Kromninko profkė. Miela motulė, stojau į Kromninko profkę. Pasistengsiu greičiau čia apsiprasti ir pradėsiu normalų profkininko gyvenimą. Tačiau mane supa žmonės su man nežinomomis manieromis ir aš jaučiuosi pasimetęs. Pamečiau pieštuką! Ačiū. Atrodo, kai kurie žmonės netikėti draugiški. Jis valgo pieštuką, nenuostabu bičiai iš Kromninko žymų savais bairiais, nu bet šitai. Valgo, tai neįprasta profkė pilna chuliganų. Praktiškai, jį iš vis neturi nieko bendro su chuliganavimu. Kodėl aš atsidūriau tokioje vietoje? Perskaityk mangą ir sužinosi. Aš buvau blogas nuo pradinės šulės. Tiesa, sakydavo, kad aš visiškai nekontroliuojamas. Ir pavadino mane smulkusis fireballas. Tai tu, legendinis fireballas? O kaip kitaip? Aš taip pat buvau žymus šunsnukis. Kartą aš pradėjau muštynės ir negalėjau sustoti, kol priešininkas nepaspringo savo krauju. Mano klikucha, kvieskit greitąją. Kviesti greitąją? Kažkaip nekietai skamba. Aš visad buvau niekšas, bet niekada nesimušiau. O kodėl? Aš atrodau žiaurus ir todėl visi bijo su manimi muštis. Ir man davė klikucha. Praeikite, šeimininkė. Taigi, tu realiai kietas muštynėse? Aš niekad nesimušiau ir todėl nežinau. Sunku pasakyti, ar tai įspūdinga ar ne. Štai ką aš pasakysiu, Hebrytė. Jūs visi niekai palyginus su manimi. Aš mušuosi nuo sutemų iki aušros kasdien. Ir aišku, nekartų nepralošiau. Aš judu greičiau, nei kalbu. Jei kalbate apie genialų bandziuganą, tai aš. Aš net muščiau 5 vienu metu. Nu ir kokia tavo klikucha? Kas? Klikucha? Mano klikucha... Aš juos niekad neturėjau. Tada tu nekietas. Šūdas. Neverta net kalbėti. Palaukite. Koks skirtumas, ar turiu klikuchą ar ne? Gaidys neturi klikuchos, tipo smulkus fireballas arba jaunas monstras. Jo, arba tipo storas, arba alhašas. Be klikuchos nėra jausmo, kad tu kietas. Juk tai taip natūralu. Atleisk, bičas. Pamėgink kitą kartą. Kokį dar blemą kitą kartą? Miela motulė, prieš 2 metus, 8 klasėje, aš padariau kai ką blogo. Kamijama, blė. Ką? Turėjai klikuchą pradinėje mokykloje, ne? Tipo smirdalius arba kamštukas. Mane vadino šeštas. Nu tai čia ne pravardė, o pareiga. Ne jau nedarai nieko blogo. Taip, aš gyvenau sąžiningai. Bet nepaisant to, aš kartą padariau kai ką blogo. Nu, turbūt tai, ką tu vadini blogu, yra menkniekis. Tipo paskambiniai duris ir pabėgė, jo? Taip, tai iš tiesų menkniekis. Bet aš nenoriu dabar apie tai kalbėti.
Niekas nenori skaityti mangos, tada paaiškinsime. Miela motulė, kitą dieną aš sužinau naują sistemą, kurią Hebra vadino teisingas debiutas. Pagal šią sistemą, tu gali tapti kietų bahūrų. Net jei visada buvai lochų. Pirmoji pamoka. Huliganui pirmiausia reikia gerai save pateikti. Nepatyrę pirmiausia šviesinasi plaukus. Dažyk atsargiai. Jei dažai stiprus, tavo plaukai išdegs iki baltumo. Jei vis dar netrodai nuožmus, pamėgink nusiskusti antakius. Gatava? Atrodysi dar piktesnis, jei surauksi juos. Šitaip? Praleiskime vidurį ir pereikime prie penktosios pamokos. Turi būtinai nutraukti santykius su draugais, su kuriais įprastai bendrauji. Penkta pamoka gan sunki. Josi ir Tabata mano geriausi draugai. Jei negali to padaryti, susitikinėk su jais slapta. Šešta pamoka. Kaip teisingai vaikščioti? Vaikščio krypuodamas, taip lyg tau kankintų hemorojus. Ir jei kas spoksos į tave, spoksok atgal į jį. Taip. Baigta. Papildymas. Trindamasis mieste, stenkis vaikščioti su kietais bičais. Draugus rinkis iš tų, kas kietai atrodo. Aišku, man tai pravers. Ne tik huliganų pasaulyje, bet ir prastame pasaulyje. Įsisavinus tai, tikslai bus ranka pasiekiami. O dabar paskutinė pamoka. Visą tai įsisavink prieš ateidamas į naują vietą. A, per vėlų. Tu, nupirk man pavalgyti. Atėjo laikas išsiaiškinti, kas pats kiečiausias forsas mūsų šutvėje. Na ką, išrinkome tuos, kurie nekarto nepralošė muštynėse. Štai šita trijulė. Biški, palauk. O aš čia prie ko? Debilė, tai aš turėčiau tave šito paklausti. Neužsičiaupsi, supizdinsiu. Tai aš, kuris balsavo už Kamijamą. Jusida, kodėl? Aš jau taip ilgai gyvenau tarp forsų, kad jau pripratau gyventi baimėje. Bet aš tikiu, kad su Kamijama viskas pasikeis. Tu sudarai normalaus pacano įvaizdį Kamijama. Tu įsitikinęs? Pavyzdys. Sakykim, vienas triušiukas laimingai gyvena tarp liūtų. Ar pagalvosite, kad tai yra normalus triušis? Dašuto, jis nifiga nebe triušis. Kitaip sakant, aš noriu pamatyti tą demoną slypinti tavyje. Nesuprantu, kad čia šneki. Taigi, kaip nuspręsime, kas iš jų kiečiausias? Per muštynės ir ne kitaip. Jo, stabiliai, tik per muštynės. Ir po kelių karštų ginčių valandų buvo nuspręsta, kad pats kiečiausias turi būti stiprus ir užsispyręs, ir kad reikia konkurso nustatyti, ar jis atitinka šiuos reikalavimus. Girdėjau, kad Fuksai iš antros grupės surengė stipriausiojo konkursą. Skamba įdomiai. Ei, ar jūs jau nusprendėte, kas stipriausias? Karšta. Nebegaliu! Aš laimėjau. Karšta, karšta, karšta. Kažkodėl manęs nedžiugina tokia pabaiga. Pergalė. Kasdieną Kamijama galvojo, kaip šitoje profkėje pakeisti padėtį. Buvo viena kliūtis, trukdanti išsipildyti Kamijamos pažadui, kad Fuksai taptų šios profkės verchais. Kamijama, jeigu tu jį nugalėsi, padėtis gali pasikeisti. Ką jį, Haisada? Yra vienas Fuksas pizdukas iš trečios grupės. Kol jis čia, gyvenimas profkėje bus panašus į Forso olimpiadą. Tada aš su juo susitiksiu. Koks jo vardas? Nežinau jo vardo. Kaip tai nežinai? Nežinodamas jo vardo, aš negaliu su juo susitikti. Tu ten tik nuėk ir viskas suprasi. Iškart suprasiu, kai nueisiu tenai, kaip tai suprast? Fuksų, trečia grupė. Tai čia. Jis čia. Jis čia! Be abejonių, tai jis. Ką? Jis ir tikrai mūsų profkėje mokosi. Ir iš vis jis lietuviškai supranta? Malonu susipažinti. Aš Kamijama iš antros grupės. Atleiskite, o koks jūsų vardas? Galiausiai aš nieko neištraukiau iš jo. Aišku, tai labai baisus žmogus. Ar jis tikrai čia su mumis mokosi? Taigi, sugalvojau, kaip jį pavadinti. Kaip jums, Fredis? Fredis? Fredis. Fredis? Fredis.
Fredis. Kromarčio žvėrynas. Mes atėjome. Viens, du. Blė, kas čia? Kamijama, va šitoje grupėje yra dar vienas kietas čiuvas. Užteks. Iš pradžių Fredis, po to gorila. Šitoj profkiai pilna keistų čiuvakų, bet dabar manęs niekas nenustebins. Nu bet rimtai, jis nerealus. Aš niekada nemačiau tokio tipo. Tu tai sakai kiekvieną kartą, Hayasada. Ei, Mechazava, bėda! Kame reikalas, kas yra? Mechazava? Koks ramus balsas. Išversta ir įgarsinta nekomerciniais tikslais ir skirta pažintiniai peržiūrai namuose. Tekstai lietuvių kalba išvertė Liežuvėlis, įgarsino Maspo kartu su Liežuvėliu. Miela mutulė, tai nutiks kitoje pirmūnas Kromniko profkė anime serijoje. Šį kartą visuomenės nuomonė bus ignoruojama. Hayasida, man daugiau nerodik tokių nerealių bičių. Dar susimatysim!